Supratau, vėlgi iš jūsų teisėjas Kriaukas išaiškino, kad jis jūsų prašymas toks gautas nebuvo, o kita vertus, suprantama, o dabar būtent ne jūs trukdot mums pasitarti minutę, tamsta, jeigu jūs pertraukinėte. Turėkite, nu, etikos kažkokios neteisyklės. Būtent dabar prašymas sprendžiamas dėl bylos grąžinimo prokurorams, vienas iš prašymų. Kitas dėl bylos išskyrimo kito advokato. Kartotis nereikia. Jūs trečią kartą sakot, viskas jūsų asmeniškai tokio prašymo gauta nebuvo. O suprantama, dabar, gerai, dabar... Todėl, kad jums žodžių niekas nesutikė. O dabar būtent sprendžiamas klausimas dėl pilos gražinio prokuroro. Viskas užimkite, prašau, vietą. Mes turim laisvę gintis. Laisvą Lietuvą. Tamsta, jūs už teismo tvarkos pažeidimą dabar šalinama iš teismo posėdžio salės. Prašau, palaukite koridoriuje, kada bus išspręsti prašymai, jūs vėl būsite pakviesti į posėdžio salę. Jeigu jūs dabar geranoriškai nepaliksite.